Labam dienam, mes tai sindimai ant stavicmų daiktų, kavidinas bilitan vilkapėdis, anga kaigi, prūsiskai, vilkapėdis. Ja. Vilkapėdis pirvaidinasi. Ja. Į bėmenį pirvaidinasi. Lapis pėdin. Lapis pėdin, bet lapis tast kata. Pirvaidinasi Asta Iskinsna, ezistanemnin, as jau Nesparts mnėsi, pirvaidinasi Ainutkui Nitali Astovit Staps, nu, bei ankstis, na, Ainutkui Garban. Nu, stvi Nitali Ast Garban, bėminai pirvaidinasi stvien turi, nu, turėjai būtvai. Turėjai būtvai, ja, dar iznika ja. Ainutkui, mes pirzdavus simtą metą. Nevaina. Mm-hmm. Tai, nu, mažai būtvai stvien stalai paminklan. Einam kavinam, nevelia. Dabar nebei? A, nu, tu tai nu, tai nu, nu menai pervadinasi Stvena jungtvai. Ne, tu supstin, dabar nebei, nedirivins? Ne. Aha, vat kitin reizin eimai emperi padarytum virst vaidinasi BMS legendan gerbtum ezistam Vilka, nes pervadinasi atminyvansi ankstais, kas ten pripala, tai nu pamiršimus. Tai pravėrum atvertum Wikipediją, bet skaitatum. Ja, Vilka pėdis, Wikipedia as a Vilka pėdien. Jo. As a Vilka pėdien. Ja, tad zentlį mes dėrėjimai en Ainutka Vidan Kirken. Stavits jau vyts, jis ten prastan langstam. Nu, stast nį Ainutka Vidan Kirke. Menai pervadinasi stast pansdauma Kirke pirzdavo revoliuciją numazį būtvai. Ainutka Vidas revoliuciją. Nevaidam. Kavidė revoliucija, bei kavidė ir Maskovė, anga... Mazi būtų... Anga... Vilniui bei revoliucija. Nu, tai kaigi. Per gubę... Nu, tapjai. Tapjai? Ja. Kas tai vidi? Rudoni. A, varmiai. Varmiai, ja. Tai ne tapjai, varmiai. Tad... Ani, mazį būtų įpirzdau karjausnan, turi būtų įpansdau mastą vidą kirkį. Nu, kaigi paprištum pansdau mą kirkį, žinti, beizaista, anga beizaista. Palika. Beizaista, be palika. Žinti, pa karjausnan, ne aina kirkį, tu meri, ne beizaista? Nu, stavydan ne beizaista, kai gotis kamienai pervadinasi. Nu, mazai būtų, aš tai nesipars vaidą, ter stam akinas vidą, beje. Mm. Nu ja, va turime įstavydant vaitesną, nes ir ką. Ezekirkin. Ezekirkin, nu ar viskai... Aš stavydą reportas į smagiją, kad ant tu pagavuns vaitet vaikaniką jau pirman virdant jau gerdavuns, be pastipai dabar nevaidą. Ką subs virs dvylyvins pa kavidan minutin. Stasta reportazis magija. Tad mes jau pagavusis, mes būtų į... Neinuns nevaida. Ezi katalis virsmai vaitiausis, esi tarvydą, kai baterijan. Asti neturi. Tu neturi? Nu, šiandienan pasals. Min prins, kada nas pasals, baterijai stanis pats spadinga. Supsas turi svaisę kameran. Aha, tai mazimai sen dvai kamerans. Ja, mazimai. Kita kamera turi dirytum, sen atvistvien. Aha. Ni en kirkin, en kitan pausan. En adlu. Ja, tai mes tvi dabar turimai kalendans, tiesi pagan ast adlė. Tu mazi vaidintins tą adlė. Nu ja, mazingi vaidintum. A dar kalendans
Turi tai irgi kavydam dainam. Tai nevaidam. Turi tai planam. Turi tai planam irgi kavydam dainam. Mes neturime nei kavydams planams. Tad stavas prabūtis kamstavam. Kas pagant klumpis, krūva. Pravėriu datum NKN, adar mes neturime stand čekį. Pravėriu opaltum, adar mes vis dabar nemazime opaltum. Kad mes būtų, kad kai būlai mazingi, nu, datum netvartum. Tvartintum. Tvartintum. A ty kas ten prasti lanza? Nu, ten vabie kanita. A. Aisko. Nu ja. Ką tu meri za... za pakarjas valinsnam? Nikas nemeri. Pas tipai? Nu, ja. A dar aš šiandien ten merimus? Tai ką tu merimus? Nu, ar viskai stuvien as nemerimus, begi bai pasals, kad as pasals, as neturi neainant pamirsinant?